Kiek save atsimenu, kūryba prasidėjo labai senai. Tai buvo iki mokyklos ir žinoma mokykloj. Pirmoji klasė, dėja išpešimą vis gaudavau neįgimą pažymį. Todėl, kad negalėjau tai piešti kaip visi vaikai, tai buvo dangus, saulė. Man kažko reikėjo tokio, kur mokytojas negalėjo suprasti ir aš visada turėjau paaiškinti, o kas čia yra, o kas čia yra. Toliau, žinoma, buvo dailės mokykla vaikų, toliau dailės technikumas ir vėliau dailės akademija. Visam šitam reikalui išėjo 10 metų ir visą tą laiką aš kūriau. Visą tą laiką stengiuosi išlaikyti savo stilių, įvertinti pirmiausiai potėpius, pačią techniką, kad technikoje būtų ir linija, ir giluma, ir perspektyva. Įminti šviesos kodą, tai turbūt pats svarbiausias mano kūrybos tikslas.